atlikėja. Tai yra atlikėja numeris 13, Agnieška. Pasitikime ją aplodismentais. Jos kūrinys Her Name is May, jos vardas May. Agnieška šį vakarą pritarė Power of Joy. Her Name is May. What would it be if someone were me? If someone could feel the pain of the storm? What would it be? What would it be? What would it be if someone could feel that feeling inside which burns like a light? What would it be? Agnieška. Agnieška, numeris 13 ir jos kūrinys Her Name is May. Jos vardas May. Prašome čia Agnieška šalia manęs. Jis įtaisyti patogiai. Taip kaip toje pievelėje, tik tai čia truputėlį šalčiau. Aš jau, kai dainavai, maniau, kad tuoj pradės šokinėti varlės ir nusileis gandras. Apie ką daina? Apie May. Apie geras emocijas, apie optimizmą, apie dainuojančią sielą. Čia ta žodis viską tą įkūnyje. Taip, čia yra toks moteriškas pradas May, kuris įkūnyje optimizmą, gerą nuotaiką ir vidinę laisvę. Aha, supratau, ko labiausiai tau, ką labiausiai pasisekė išspinduliuoti. Laisvę, optimizmą ar... Aš tikiuosi, kad viską patruputį. Supratau, o tu ir pati rašai žodžius? Taip. Ilgai rašai? Ne, trumpai, bet... Irgi greitai. Greitai, bet tiesiog reikia turėti daug jausmų viduje, kad greitai sukurtum tekstą kažkokį, man atrodo. Ir čia nuo vidaus jausmų priklauso viskas. Supratau, komisija, ką manote apie pasirodymą? Klausome įdėmiai. Aš galėčiau pasakyti tik tai, ką mačiau, kas man pasirodė, reiškia. Taip kaip tu sakai, kad turi daug jausmų ir nori visus išspinduliuoti, tų jausmų spinduliavimo aš tikrai nepamačiau. Reiškia, matau gražią mergaitę pieveliai, stovinčią, linguojančią, dar trūko turbūt medinių klumpių ir šiaudinės skrybėlės. Tai daina iš tikrųjų matosi tavo akis, tavo emocija. Emocijos pritrūko, akis žiūri neaišku į kur, objekto nėra. Tada atrodo taip, kad daina sau, dainuoji irgi lygiai taip pat sau.
Ir tas medis, ir krintantis, kas ten bebūtų iš dangaus, man atrodo, irgi nepagelbėjo. Tai aš palinkėčiau tik tai į priekį eiti ir tuos jausmus, jeigu tu sakai, turi jų daug, juos išnešti žmonėms, išskleisti iš savęs ir parodyti. Ačiū labai. Ačiū, ačiū labai. Agnieška, tave irgi ne pirmus metus jau pažįstu, iš ties žavi moteris ir puikiai atrodo scenoj. Na, pati prasitarėjai, visko po truputį, o norėjusi kažko daug. Čia matėm ir pievą vasaros, ir turbūt sniegą krentantį žiemą, ir medį vėlyvą rudenį, ir jūs ir visas basas. Atsiprašau, kaltas, nebesuprantu, bet... Bet paskui sniegas kažkodėl krenta. Nesvarbu, iš ties geriau turbūt kažko vieno daug, negu visko po truputį, nes tada atsiskleis daina ir pati sužydėsi. Na, Darius pradžioj sakė, kad palinkėtų, kad jaudulys nesuvalgytų jūsų. Nežinau, balselė šiek tiek virpėjo, tai gal tas jaudulys truputėlį valgė. Tai vat, palinkėčiau, kad nevalgytų. Suvalgyk jį. Ačiū. Ačiū. Kaip vertinimai? Ačiū labai komisijai. Neliūdėk, viskas bus gerai. Sėkmės. Liūdžiu, aš optimistė. Taip, Agnieška, kurios numeris 13. Sėkmės.